Gerą dieną, eteryje laida Krepšinio savaitė, kviečiu žiūrėti. Istorinė Lietuvos krepšinio lygos didžiojo finalo seriją pradėjusi Utenos Juventus komanda, laimėjusi pusfinalį įgijo teisę žaisti kito sezono FIBA Čempionų lygoje. Vietą šiame turnyre be Vilniaus Ryto gauna dar viena LKL komanda, tačiau ji privalo pasiekti lygos finalą. Visgi uteniškiams iš pradžių reikės įgyvendinti lygos keliamus reikalavimus. Pavyzdžiui, namų arena turi talpinti bent 3000 žiūrovų ir nedaugiau nei 20 km nuo arenos turi būti 4 žvaigždučių viešbutis. Paskutinėse pusfinalio rungtynėse, kurias Juventus laimėjo prieš Klaipėdos Neptūną 103-90, žiūrovų skaičius pasiekė 3000. Kai prieš tai uteniškiai dalyvavo Čempionų lygoje, svečiai apsigyvendavo Anykščiuose, kurie yra beveik už 40 km nuo Utenos. Jeigu uteniškiams pavyks įgyvendinti reikalavimus, Lietuva pirmą kartą nuo 2019-2020 metų sezono Čempionų lygoje turės dvi komandas. Ta sykį turnyre dalyvavo Panevėžio Lietkabelis ir Klaipėdos Neptūnas. Beje, įdomu tai, kad uteniškiai prieš kelias savaitės buvo paskelbę, kad kitą sezoną dalyvaus Šiaurės Europos krepšinio lygoje. Kauno Žalgiriui teks ieškoti naujo lyderio. Basket News portalo žurnalistas Donatas Urbanas birželio 4 paskelbė, kad Kauno Žalgirio lyderis yra pažengusiuose derybose su Villeurbanne Asvel. Basket News šaltinių duomenimis abi pusės derasi dėl ilgalaikio kontrakto. Jeigu informacija pasitvirtins oficialiai, Žalgiris sulauks išpirkos, kadangi Francisco kontraktas galiojo iki 2026-2027 metų sezono pabaigos. Šį sezoną Francisco Eurolygo demonstravo puikius rezultatyvumo rodiklius. Finišavo antrą SMIP rinkimuose ir pateko į pirmąjį simbolinį Eurolygos žaidėjų penketą. Gynėjas Žalgiriui padėjo užfiksuoti geriausią rezultatą klubo istorijoje. Reguliariajame sezone buvo 105 vieta. Tačiau ketvirtfinalyje žalgiriečiai atsitrenkė į Stambulo Fenerbahčės sieną. CSKA Žalgiriui padėjo taip pat iškovoti ir 2 Karaliaus Mindaugo taurės trofėjus ir 1 LKL titulą. Magišką dieną 2026 birželio 6-ąją startavo šio sezono Lietuvos krepšinio lygos finalai. Pirmajame bronzinėme susitikime užtikrinta Klaipėdos Neptūno pergalė prieš Panevėžio Lietkabelį 86-73. Naudingiausias tarp nugalėtojų buvo Arnas Velička, kuris šį sezoną tapo reguliaraus sezono MVP. Jo statistinę eilutę papuošė 14 taškų, 5 rezultatyvūs perdavimai, 4 atkovoti kamuoliai ir 25 naudingumo balai. Už jį rezultatyviau rungtyniavo tik Karlis Šilins, pelnęs 15 taškų. Panevėžio klubo gretose rezultatyviausiai rungtyniavo 25 taškus surinkęs Kristianas Kiulimaja. Paulius Nadusevičius surinko 10. Šie krepšininkai buvo vieninteliai Lietkabelio gretose peržengę dviženklę taškų ribą. Be Šilinio ir Veličkos taškais Neptūne dar išsiskyrė Mindaugas Girdžiūnas, Donatas Tarolis ir Arnas Beručka. Pirmojo kraityje 13 taškų, antrojo 12, trečiojo 11. Į antrasis mažojo finalo rungtynes persikelsime netrukus. Istorinė LKL finalo serija tarp Kauno Žalgirio ir Utenos Juventus prasidėjo užtikrintų Tomo Masiulio auklėtinių pasirodymų. Pergalė 32 taškais, 107-75 daug ką pasako. Ąžuolas Tupelis, Mauzas Raitas ir Silvanas Francisco buvo 3 rezultatyviausi žalgiriečiai pirmosiose finalo rungtynėse. Pirmasis pelnė 19, antrasis 17, trečiasis 16 taškų. Uteniškių gretose Maksvilas Liujisas pelnė 18, Paulius Valinskas pridėjo 13, Šarūnas Beniušis 12, tačiau šių pastangų uteniškiams nepakako. Į antrąjį finalo susitikimą sausakimšoje Utenos arenoje persikelsime netrukus, o dabar keliaukime į Panevėžį, kur Lietkabelis lygino mažojo finalo su Neptūnu rezultatą. Po pertraukos visai kitokį veidą parodė Denado Čianoko auklėtiniai, lygino bronzinio finalo rezultatą 80-68. Vienu metu atrodė, kad Klaipėdos ekipa užtikrintai iškovos ir antrą pergalę šioje serijoje. Tačiau antroje dvikovos dalyje panevėžiečiai perėmė iniciatyvą. Trečio kėlinio pradžioje Tovis Pičkauskis pelnė 5 taškus iš eilės ir užkūrė Lietkabelį sėkmingam ketvirčiui, kurį jie laimėjo 25-13. Lietkabelis tuomet persvėrė rezultatą. Ketvirtasis kėlinys taip pat tapo sėkminga panevėžiečių atkarpa. Lietkabelis likus porai minučių susikrovė 10 taškų persvarą ir pergalės nepaleido. Trečioji kova dėl bronzos vyks birželio 11 Klaipėdoje. Jau dabar aišku, kad prireiks ir ketvirtosios dvikovos, kuri Panevėžyje žaidžiama birželio 13. O dabar grįžkime prie didžiojo finalo reikalų. Antrosios kovos dėl aukso rungtynės baigėsi ir vėl Kauno Žalgiriui įmetus triženklį taškų skaičių. Sausakimšoje arenoje varžovus priėmė uteniškiai ir vėl neįstengė pasipriešinti kauniečiams.
Rungtynės baigėsi rezultatu 169 ir Žalgiris yra per žingsnį nuo apginto LKL titulo, nes serijoje 4 pergalių kauniečiai pirmauja 2-0. Trečiasias serijos rungtynes Žalgiris ir Juventus žais penktadienį Kaune. Jeigu uteniškiai sugadins čempionišką vakarėlį Kaune, jų mieste vyks 4-osios serijos rungtynės. O antrajame serijos mače rezultatyviausiai Žalgirio gretose rungtyniavo 20 taškų surinkęs Ąžuolas Tubelis ir 15 pridėjęs Balsas Raitas. Utelos komandoje tik 2 krepšininkai surinko dviženklį taškų skaičių antroje serijos dvikovoje. Paulius Valickas pelnė 17, Maksimas Livisas 16. Tai buvo jau 34-oji Žalgirio pergalė LKL iš eilės, bet to žalgiriečiai šio sezono atkrintamosiose nesėkmių dar nėra patyrę. Laidą pabaigsime liūdna naujiena. Birželio 10-ąją amžinybėn iškeliavo legendinis Lietuvos krepšinio treneris Vladas Garastas, kuris stratego kelią pradėjo dar 1971 Biržuose, o paskutinė jo treniruota komanda buvo Alytaus Alita 98-aisiais. Garastas taip pat treniravo Kauno Žalgirį ir Lietuvos nacionalinę rinktinę. 2003-2011 metais Garastas ėjo Lietuvos krepšinio federacijos prezidento pareigas. Jis treniravo tokius legendinius mūsų šalies krepšininkus kaip Arvydas Sabonis, Rimas Kurtinaitis, Šarūnas Marčiulionis ir kiti. Geriausi Lietuvos krepšininkai Vladą Garastą vadindavo tėčiu. Ilsėkitės ramybėje, treneri, o šiandien laidą baigiu. Iki.